Šiandien žiniuose Nausėda ragina Latviją spartinti elektros tinklų sinchronizavimą su Europa, tačiau kad visos trys Baltijos šalis atsijungs jau kitamet, vilčių mažai. Lietuva būrė Ukrainos išminavimo koaliciją. Anušauskas ramina, kad darbai vyks ne fronte, bet išvaduotose teritorijose. Vienos pandemijos lopsta, kitos tvenkiasi. Pasaulio sveikatos organizacija praneša, kad Lenkijoje paukščių gripas jau persimetė ant kačių. Kaunas perdavė patalpas tarptautiniai Ukrainos mokyklai. Absoliuti dauguma gyventojų mano, kad turėtų būti leidžiama pasitraukti iš pensijų kaupimo. Ir susipažinti su kitomis kultūromis kvietė sumuštiniai aplink pasaulį. Lietuvos prezidentas Gitanas Nausėda ragina su oficialiu vizitu Vilniuje besilankantį naująjį Latvijos prezidentą Edgarą Rinkevičių spartinti šalies elektros tinklų sinchronizavimą su kontinentinė Europa. Pakviečiau prezidentą spartinti sinchronizaciją su kontinentinės Europos elektros tinklais. Visiškas atsijungimas nuo Rusijos ir Baltarusijos elektros tinklų mūsų bendra svarbi užduotis, kurią turime įgyvendinti kuo greičiau. Latvija visiškai pritaria sinchronizacijos tikslui, būtent atsiskyrimui nuo BRELL žiedo, kiek galima greičiau tą padaryti, tačiau tą reikia padaryti kartu. Suderinus visoms trims Baltijos šalims, esame pasiruošę dirbti ministerijų ir ekspertų lygmeniu, siekdami užtikrinti šio tikslo, na, kiek galima greitesnį pasiekimą. Lietuva svarsto iš Rusijos kontroliuojamos energetikos sistemos BRELL sutarties pasitraukti jau kitų metų pradžioje. Pasitraukimas yra galimas. Pasitraukimas yra galimas jau kitų metų pradžioje, tačiau aš taip pat pripažįstu, kad pasitraukti būtų geriau kartu ir šiuo atveju laikytis bendros pozicijos. Jeigu teisingai suprantu, Latvijos pozicija yra šį pasitraukimą nukelti vieneriais metais ir padaryti taip 2025 metų pradžioje. Bet kuriuo atveju šiam klausimui mes skirsime artimiausią mūsų valstybės gynybos tarybos posėdį, kuriame bus svarstomi taip pat ir kiti klausimai, bet ir šis klausimas yra įtrauktas į dienotvarkę. Tačiau turime nepamiršti ir atsižvelgti į tai, kad tai veikia visas tris Baltijos valstybės ir skirtingą poveikį joms turi. Tiek techninių požiūrių, tiek finansinių požiūrių. Esame pasiruošę paspartinti pasitraukimą iš BRELL sutarties, kiek galima greičiau, tačiau mūsų pozicija būtų, kad turime pirmiausia rasti tokį būdą tą padaryti, kuris būtų mažiau imlus sąnaudoms, mažiau techniškai sudėtingas kiekvienai iš Baltijos valstybių. Vis tik iš Latvijos prezidento komentaro akivaizdu, kad Latvija, kaip ir Estija, pasitraukti iš BRELL anksčiau, kaip 2025 pradžioje, neketina. O kas bus, jei Lietuva kitą metą pasitrauks viena, prezidentas spėlioti nenori. Nenorėčiau spėlioti apie būsimas pasekmes to vieną šalio pasitraukimo Lietuvos. Susilaikysiu nuo tolimesnių komentarų šiuo klausimu, kadangi vis dar tikiuosi, kad ekspertai bei ministerijų lygmenių mes gebėsime rasti sprendimus, kurie leis užtikrinti tą pasitraukimą vienu metu ir tokiomis sąlygomis, kuris tenkintų visas šalis. Tačiau norime tą atlikti subalansuotai, suderintai. Labiausiai ankstesniam pasitraukimui iš BRELL priešinasi Estai. Svarbiausia priežastis, dėl ko neskuba nei Estai, nei Latvijai, kad atsijungus nuo Rusų neišvengiamai brangs elektra. Lietuva būrė Ukrainos išminavimo koaliciją ir kviečia prisidėti šalis turinčias galimybes rengti išminuotojus ar aprūpinti ukrainiečių karius reikiamą įrangą. Apie tai pranešė krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas, dalyvaudamas nuotolinėme Ramšteino formato Ukrainos rėmėjų susitikime. Pasak jo, koalicija, kuriama pagal Lietuvoje jau vykstančio ukrainiečių karių rengimo, mokyk ir aprūpink principą, kartu su Suomija, Islandija, Norvegija, Švedija ir ketinančia prisijungti Daniją. Instruktoriais ir technika kviečiamos prisijungti ir kitos šalis. Anušauskas susitikimo metu taip pat pabrėžė, kad šiuo metu yra reikalinga didesnė ir skubesnė vakarų parama Ukrainos kontrpuolimui, siekiant kuo greičiau užbaigti karą ir padėti Kyjivui laimėti. Nuotolinėme susitikime gynybos ministrai taip pat pristatė naujausius savo šalių paramos Ukrainai paketus. Anot krašto apsaugos ministerijos, naujausio Lietuvos paramos paketų Ukrainai Liepos mėnesį vertė 24 milijonai eurų.
Vieni baubai praėjo, kiti ateina ir kaip nuo jų reikės gelbėtis, nežinia, Lenkija pranešė apie paukščių gripo atvejus tarp kačių, paskelbė Pasaulio sveikatos organizacija. Tiesa, ramindama pridūrė, kad žmonių užsikrėtimo rizika išlieka maža, tačiau faktas tas, kad tokia rizika vis dėlto yra. Pasak PSO, nuo praėjusio mėnesio, kai Lenkijos sveikatos priežiūros institucijos ją informavo apie neįprastus kačių gaišimo atvejus visoje šalyje, 29 katėms testais nustatytas H5N1 paukščių gripas. Iš viso 46 katės ir vienas nelaisvėje laikytas karakalas buvo ištirti dėl viruso sakoma PSO pranešime. 14 užsikrėtusių gyvūnų buvo eutanazuoti, o dar 11 nugaišo. Šiuo metu kačių užsikrėtimo virusų šaltinis nežinomas vyksta, epizootiniai tyrimai teigiama pranešime. Kai kurioms katėms pasireiškė sunkūs simptomai, skaitant pasunkėjusį kvėpavimą, kruviną viduriavimą ir neurologinius požymius. O kai kuriais atvejais gyvūnų būklė greitai pablogėjo ir jie nugaišo. Nuo 2021 metų pabaigos Europa susidūrė su didžiausiu per visą istoriją paukščių gripo protrūkiu, o Šiaurės ir Pietų Amerikoje taip pat būta didelių protrūkių. Dėl to visame pasaulyje buvo paskersta 10 milijonų naminių paukščių, kurių daugelis užsikrėtė H5N1 viruso atmainą, pirmą kartą pasirodžiusią 1996 metais. Pastaruoju metu pastebimas nerimą keliantis žinduolių užsikrėtimo atvejų pagausėjimas. Jungtinių tautų sveikatos agentūra nurodė, kad anksčiau buvo pranešta apie pavienius atvejus, kai katės užsikrėtė minimu virusu. Tačiau tai pirmas pranešimas apie didelį užsikrėtusių kačių skaičių dideliame geografinėme šalies plote, teigiama pranešime. PSO teigė, kad iki Liepos 12-osios ne vienas žmogus turėjęs kontaktų su užsikrėtusiomis katėmis nepranešė apie ligos simptomus, tačiau pridūrė, kad visų kontaktų stebėjimo laikotarpis baigėsi. Ji pabrėžė, kad žmonių užsikrėtimo rizika susidūrus su infekuotomis katėmis Lenkijos gyventojams vertinama kaip maža. Tačiau rizika kačių savininkams, veterinarijos gydytojams ir kitiems asmenims galintiems dažniau susidurti su H5N1 virusu užsikrėtusiomis katėmis ir nenaudojantiems asmeninių apsaugos priemonių vertinama kaip maža arba vidutinė. Žmonės paukščių gripu užsikrečia retai, tačiau užsikrėtę gali susirgti sunkia liga, nuo kurios mirtingumas yra didelis. Žmonių užsikrėtimo H5N1 atvejai paprastai atsiranda dėl tiesioginio ar netiesioginio sąlyčio su infekuotais gyvais ar nugaišusiais naminiais paukščiais arba užkrėsta aplinka. PSO teigia, kad nuo 2020-ųjų gavo 12 pranešimų apie žmonių užsikrėtimo šio viruso atvejus visame pasaulyje. 4 iš jų buvo sunkus atvejai, 8 lengvi arba besimptomiai. Paskutinis šią vasarą Kauno tarybos posėdis prasidėjo nuo naujosios tarybos narės su vieningo Kauno sąrašu į miesto tarybą išrinktos Viktorijos Mačiūnės priesaika. Aš, Viktorija Mačiūnė, prisiekiu gerbti ir vykdyti konstituciją ir įstatymus. Vėliau skirtas Kauno miesto burmistro Jono Vileišio pasidabruotas medalis už nuopelnus Kauno miesto savivaldos įtvirtinime, už pilietinių iniciatyvų įgyvendinimą bei miesto įvaizdžio stiprinimą. Taryba taip pat bendru susitarimu priėmė sprendimą dėl siūlymo perduoti tarptautinį Ukrainos mokyklai patalpas Eigulių mikrorajone, kurioje bus ugdomi nuo karo pabėgę vaikai. Turtas Žeimenos gatvėje 58 viešai įstaigai perdodomas neilgiau kaip 5 metams. Taip pat įstaiga paprašė apsvarstyti galimybę leisti naudotis toje pačioje teritorijoje Žeimenos gatvė 56 esančių kitų tokių pačių mokyklos pastatų. Mokykla įsipareigojo per metus suremontuoti šias patalpas ir skirti jas Ukrainos vaikų iki mokyklinio ugdymo dienos centro ir kitoms neformaliojo ugdymo reikmėms. Patalpose numatoma priimti apie 300 ukrainiečių vaikų. Pasak savivaldybės, šiuo metu minimas pastatas yra pritaikytas ukrainiečių apgyvendinimui. Juose yra lovų, spintelių, šaldytuvų. Projekte numatyta, jog tarptautinė Ukrainos mokykla, esant nenumatytai ekstremaliai situacijai dėl Rusijos karinių veiksmų Ukrainoje ir padidėjus atvykstančių iš Ukrainos asmenų srautui, privalės sudaryti galimybę juose laikinai ir apgyvendinti. Beveik 9 iš 10 arba 88% Lietuvos gyventojų mano, kad turėtų būti leidžiama pasitraukti iš pensijų kaupimo, dar nesulaukus pensinio amžiaus, o ir atsiimti sukauptus pinigus, rodo naujausios apklausos.
LRT užsakymo atliktos apklausos duomenimis į klausimą, ar gyventojams turėtų būti leidžiama pasitraukti iš pensijų kaupimo, 60% respondentų atsakė tikrai taip, 28% greičiau taip. Tik 6% apklaustųjų su tokiu sprendimu nesutiktų, 1% respondentų atsakė tikrai ne ir 5% greičiau ne. 6% apklaustųjų nuomonė šio klausimu neturėjo. Siūlymą leisti atsisakyti pensijų kaupimo dažniau palaiko moterys vyresni kaip 50 metų amžiaus asmenys, respondentai su aukštesniu bei viduriniu išsilavinimu. Tokią idėją taip pat palaiko respondentai su mažiausiomis šeimos pajamomis, pensininkai, bedarbiai ir namų šeimininkės, valstybinėme sektoriuje dirbantys žmonės. 3 iš 4 prieš pensinio amžiaus nuo 50 iki 64 metų apklaustųjų taip pat pritartų siūlymui leisti gyventojams atsisakyti pensijos kaupimo dar nesulaukus pensinio amžiaus. Kaune ir Vilniuje vyko neįprastas piknikas su muštiniai aplink pasaulį, kuriame Vytauto didžiojo universiteto lietuvių kalbos ir kultūros vasaros kursų dalyviai užsieniečiai iš daugiau nei 35 pasaulio valstybių vaišino miestiečių savo gamybos su muštiniais. Jau ne pirmą kartą vykstantis renginys kviečia žmonės pietų pertrauką praleisti netradiciškai. Ne tik užkasti, bet ir savai pakeliauti po įvairias šalis – Meksiką, Vokietiją, Suomiją ar Latviją. Šis renginys pas mūsų universitete šituose kursuose vyksta jau 2 metais, 2 kartą. Pernai vyko kiek kitoje vietoje, šiemet nusprendėme daryti atviroje lauko erdvėje. Ir ši idėja gimė iš tiesų bendraujant ir bendradarbiaujant. Pasak renginio organizatorių, tikslas tiek Vilniaus, tiek Kauno gyventojus ir svečius supažindinti su užsieniečiais besimokančiais lietuvių kalbos, skirtingomis jų kultūromis bei tradicijomis. Renginio metu buvo kviečiama prisijungti prie iniciatyvos Aš su Ukraina ir atnešti kanceliarinių prekių skirtų Ukrainos centro vaikams. Pernai vykęs renginys buvo toksai paveiktas tam tikros atmosferos dėl Ukrainos situacijos, tai mes nusprendėme jį susieti ir su šia situacija ir tuo pačiu dalyvauti tokioje socialinėje akcijoje Aš kartu su Ukraina. Ir būtent todėl per šį renginį kviečiame miestiečius paukoti kanceliarinių priemonių Ukrainos centro moksleiviams. Matėte, tos pačios tradicijos laikėmės ir šiemet. Pernai viskas labai gerai pavyko, tai nusprendėme tęsti ir šiemet, tik tiek, kad Kaune persikėlėme į lauko erdvės. Sumuštiniai aplink pasaulį bandymas nauja forma studijuoti, keistis tradicijomis ir pažinti Lietuvą vasaros laikotarpį. Nes mūsų lituanistikos katedra iš tiesų viena iš jos veiklų yra dėstymas svetimkalbėms, lietuvių kalbos dėstymas svetimkalbėms. Ir svetimkalbių užsieniečių mes turime ne tik vasarą, bet kiekvieną semestrą labai daug studentų mokosi ir tobulina savo lietuvių kalbą, nes ir studijuoja įvairiose universiteto programuose, ir nebūtinai, ne tik iš universiteto, ateina žmonės ir iš kitur mokytis lietuvių kalbos. Tai dirbdami semestro metu mes dirbame šiek tiek gal labiau akademiškai ir labiau formaliai, o dirbdami vasarą su šitais kursais mes turime daug įvairių ir sociokultūrinių veiklų, ir pramogų, ekskursijų, ir truputį kitokių pobūdžių dirbame. Bet džiaugiuosi, kad galiu ir vienu, ir kitu metu dalyvauti šitose visose veiklose. Taip, man patiko, bet labai greitai perėjau ten jo baigtis. Kokius sumuštinius jūs gaminat? Aš su silke ir burokėliu. Ten atrodo, kad irgi yra lietuviškai, o galėtų būti. Kokiu tikslu būtent pasirinkot Lietuvą Vytauto didžiojo universitetą? Išmokti daugiau lietuvių kalbą, man reikalingas, aš mėgstu, aš myliu Lietuvą ir lietuvius. Lietuvoje įsitvirtins pakankamai drėgni ir vidutiniškai šilti orai. Ateinančią naktį vietomis, ketvirtadienį dieną daug kur trumpas lietus, kai kur nugriaudės per kūniją, vėjas vakarinių krypčių 7-12 metrų per sekundę. Oro temperatūra naktį 8-13, vietomis 14-16, dieną 19-24 laipsniai šilumos. Rytoj Rygoje antroje dienos pusėje gali palyti, oras šils iki 22 laipsnių. Nepastoviai debesuota Taline, čia apie 21 šilumos. Vasariško lietaus antroje dienos pusėje sulauks Varšuva, termometrų stulpeliai rodys iki 23 šilumos.
Stipraus lietaus vakare gali sulaukti ir Kijevas. Dieną čia bus apie 26 laipsnius šilumos.